pristato šią transliaciją iš Prienų. Mes vėl grįžtame į areną, kur netrukus į Bet ir Pasvalio pieno žvaigždės dar kartą šį sezoną susitiks. Kai žaidė prieš Justiną Jokminą ir tiesiog persistengė mesdamas į krepšį. Raitas greitame puolime irgi netaikliai. Pats ima kamuolį. 21 mažiausiai visoje lygoje Pasvalio krepšininkai. Labai mažai taškų iš baudos aikštelės. Mirkovičiaus 3 taškis. Mokėti naudoti savo kūnų juos tų Petrilevičius tą labai gerai įvaldęs. Štomarkas 3 taškai. Na, o Edgaras Želionis pasirodo aikštelėje pieno žvaigždžių gretose ir atsidaro šio sezono Betsy LKL pirmenybėse. Tas rimtesnis žaidėjas nei buvo Zigmaras Raimo. Oi, mes lyginam du nesulyginamus dalykus. Raito 3-taškis metimas. Dominikas Domarkas dar gali ir pasižengti pieno žvaigždės, turi pražangą rezerve. Meta Sušinskas iš 3 taškų zonos. Taip. Jis šiandieną pridarys aibę nemalonumų svečiam. Garas su Džeigėtso Moniga perdamas į plotą. Tokia mano nuomonė, tavo kiek kitokia, tai visai gerai. O gal vis dėlto susimuškim? Gerai, jis ne. O, dubučio blokas Petrilevičiui. Gai bėga. Perdamas į priekį. Gai bėga, Prienai. Tai rodo jo universalumą. Taip, ir tai yra žaidėjas, kuris būdamas... O! Mirkovičius 3 taškai. Jo, paklausti. Mirkovičius. Lekūnas iš 3 taškų zonos. O! Štai taip užsidaros jau įsijungia į darbus ties 3 taškių. Čia ilga... O! Pasipaigianti Markiso Raito ryžės. Po 3 savaičių pertraukos vis komfortiškiau. Jaučiasi aikštelėje jau 10 taškų. Branko, Mirkovič 3 taškai. Prilevičiaus užtvara. Želionis iš 3 taškų zonų. Taip. Kavinėje, rungtynių pradžioje 2-0 pirmavo Pasvalys. Ir kavinėje dabar. O prieš tai gerai buvo iškas svečiai. Žaidžia kaip apuola, prieš aikštę dabar. Želionis apylaisius ir pataiko Edgarą. Na, labai aiškus bet. Pavojingas iš 3 taškio mesdamas ir jau surinko 15 taškų. Sušinskas bando atsakyti ir atsako, tai kliumetimu iš to. Gali beveik į kėlio pabaigos laikyti kamuolį ir klysta, Maniga. Perdaimas. Sušinskas pakailėjo kamuolio minėtoje ir pats nusprendžiamai. Nieko panašaus. Čia Edgaras Želionis kerta į baudos aikštelę. 2+1 ir Želionis. Šis Petrilevičiui. Gerai juda kamuolys ir taškai, Karolis Giedraitis, kiek jam buvo smagu sąskaitoj karščiausias kol kas Prienų komandos žaidėjas. Regimantas Miniotas, 2 taškai ir pažanga. Kiekybinės persvaros Prienai greitame puolime, Branko Mirkovičius traukė ir ištraukė kamuolį, tačiau varžovams į rankas eina Rastubutis iki galo ir šį kartą tikmingas Prienų komandos. Aišku, gal ne pačios kokybiškiausios rungtynės, ypač dėl gynybos, bet tikrai įdomi. O! Svarbiausia rungtynių metimą. Pageidautina iš 3 taškų zonos ir ką supratote. Čia yra įmaginėsas, komandai reikia 3 taškių, štai toks. O! Ir viskas. Maniga atrodo lietę kamuolį. Ne, rodo teisėjai taškai neįskaitomi, na, paskui bus patikslintas galutinis rezultatas. Jis jau aiškus, neįskaityti taškai 96-99.